Jau 8 kartą surinktame konkurse Žinių ekonomikos įmonės 2011 varžėsi 71 Lietuvos įmonė. Jam pasibaigus prezidentė Dalia Grybauskaitė apdovanojo šių metų lauretes įmonės Altechna, mobiliųjų telefonų techninis centras ir pirmas žingsnis. Šis jau tradiciniu tapęs konkursas dar kartą patvirtina, kad be žinių, šiuolaikinių technologijų ir inovacijų mūsų ekonomika būtų pasmerkta. Žinios ir naujos idėjos pagrindas leidžiantis sukurti aukštųjų technologijų įmonę ir užtikrinti sėkmingą jos darbą. Tačiau nemažiau svarbu, kad inovacijos būtų operatyviai realizuojamos. Jos negali užsigulėti stalčiuose. Šiandien vis daugiau lemia gebėjimas efektyviai panaudoti žinias ir inovacijas visose veiklos srityse. Todėl visiems dar kartą noriu padėkoti ir pasidžiaugti. Už jūsų indėlį plėtojant ne tik jūsų pačių verslą, bet pirmiausia šalies ekonomiką ir garsinant Lietuvos vardą pasaulyje. Ir toliau linkiu visiems naujų idėjų, gebėjimo jas realizuoti ir sėkmės visiems. Už pavyzdinį bendradarbiavimą verslo ir mokslo srityse apdovanota lazerinių technologijų įmonių Altechna, sukūrusi unikalią technologiją paremtą lazerinę saulės elementų gamybos sistemą. Lietuva, kiek pamenu, nuo 1965 metų jau dirba lazerinėse technologijose. Mes tikrai turime labai gerą branduolį gerų kompanijų ir lazerių gamintojų, ir optikos elementų pardavėjų ir gamintojų. Ir labai gražios perspektyvos atsiveria. Mes visi po truputį judame nuo akademinio sektoriaus, nuo akademinės rinkos prie pramoninių taikymų. Yra labai gerų įdirbių ir aš manau, kad tų įdirbių dėka mes ir gavom šitą apdovanojimą. Sėkmingiausios jaunos aukštųjų technologijų įmonės apdovanojimas ir 10 000 litų prizas įteiktas įmonė Ruptela, teikiančiai inovatyves transporto paslaugas. Mes daug investuojame į inovacijas, į tyrimus ir stengiamės, kad produktai būtų kuo šviežesni, kuo naujesni ir, kaip sakant, visą laiką būti metais dviem priekyje. Ir tas troškimas, tas kasdienis stengimas jis tai padaryti, manau, yra kelias į mūsų sėkmę. Iš viso dalyvauti Žinių ekonomikos įmonės 2011 rinkimuose buvo pakviesta per 1500 įmonių.